vakaras, nuostabioji kumečių bendruomenė, garbų svečiai ir visi susirinkę čia į kumečius, į neįlinį, netgi tris kart jubiliejinį susibūrimą. Iš tiesų man didelė garbė šiandieną būti su jumis, kuomet jūs minite 20-ąjį kraštiečių šventės kaip gyveni kaimynė jubiliejų, 20-ąjį bendruomenės veiklos susikūrimo jubiliejų, na, o svarbiausia, 20-ąjį kumečių kaimo bendruomenės pirmininkės, gerbiamos Audronės Granskienės vadovavimo bendruomenė jubiliejų. Iš tiesų, tai daugiau nei nuostabu. Draugė su bendruomenė ir visais svečiais tariame nuo širdų ačiū už galimybę būti drauge. Mėla Audronė, prašome arčiau. Mes norėtume jūs kreiptis taip kukliai, nestovėkite. Taigi, kartuojame visos bendruomenės ir visų svečių vardų. Tariame nuo širdų ačiū už galimybę būti drauge. Už jūsų skleidžiamą gėrį, už širdies šilumą, už šypsenas. Garsiai paplokime Audroniai. Taigi, labą vakarą, mėly mano bendruomenės nariai. Labą vakarą, kaimo žmonės, kaimynai, draugai ir pažįstami. Labą vakarą, man gerbiami svečiai. Ir labą vakarą, mūsų mieloji šaunioji vedėja Laimutė. Taigi, labai džiugu jūs visus matyti. Ir tik tiesiog širdis džiaugiasi, kad jūs vis tik kumečių kraštą mylit. Tai tikrai, kaip sakant, jų graži bendrystė, gražus susiejimas, tai yra pats gražiausias gyvenime dalykas. Juk visi žinom, kad vakar diena praėjo. Rytdiena visiškai nežinoma. Taigi džiaukimės gyvenimu, nes tas gyvenimas duotas vieną kartą ir išnaudokimės jį gražiai bendrame rate. Už tai ir mūsų šventės pavadinimas, kaip gyveni kaimynė, kad galėtume dažniau susitikti, paspausti ranką, apsikabinti ir broliškai pasklausti, kaip gyveni kaimynė. Taigi, yra kaip yra. Galbūt daugiau čia būtų tų žmonelių, bet toks gyvenimas, kada reikia jį ir palikti. Taigi labai prašyčiau atsistoti ir pagerbti mūsų kaimo išėjusius į amžinąjį poilsį. O jie mylėjo kaimą ir draugus, bet dėja išėjo. Ačiū. Rodos, dar taip neseniai buvo pasėti bendruomenės daigai. Tik ką sugalvotos pirmos idėjos, veiklai. O štai praėjo jau 20 metų bendros veiklos, bendrų džiaugsmų, bendrų rūpesčių. Sveikinu visus, kurie kantrus buvo su manimi šiuos 20 metų. Sveikinu dar kartą visus, kurie mano bendruomenės nariai buvo kantrus su manim 20 metų. Dalinomės mintimis, juokavome, sportavome, daug koncertavome ir buvo dar daug visko gražiame mūsų kolektyve. Gal net ir piktelėjome kada, bet tai tik niekai. Greitai jie įsisklaidydavo. Būkit laimingi, būkit sveiki. Tiesų šyla širdis, galvojant vieniems
apie kitus. Linkiu geros sveikatos, Dievo palaimos ir jūsų šeimoms. Pervertus prabėgusio 20-mečio lapus, pasidžiaugti yra kuo. Bendruomenės iniciatyvos organizuota daug talkų, išvykų, suburta meno kolektyvai, kurie garsina savo koncertais ne tik savo kaimą, rajoną, bet ir respublikos mastu. Parašyta ir įvykdyta daug projektų. Ir dar daug visko čia galima būtų vardinti ir vardinti. Bet dėja, aš gerbdama jūsų laiką, nes aišku, jums visiems norisi linksmybės, gražaus bendravimo, kuo daug greičiau vienas kitą apsikabinti. Va, taigi linkiu visiems gero vakaro, gražios šventės, būkit bendrystėj gražioj, džiaukimės gyvenimo ir bus jis dar gražesnis. Gražios šventės, skambių dainų, linksmų šokių, geros nuotaikos. Šį vakarą mes meldėmės labai į dievulį ir oras bus geras, lietaus nebus. Ačiū visiems! Pradėti kviečiame Kumečių kaimo bendruomenės kapelą Kaimynai. Kaimo kapela, kuri kitais metais švęs 15 metų jubiliejų. Kaip matot, jubiliejai ir jubiliejai pas mus. Tai ir mūsų pirma tokia būtų daina. Mūsų mylimos draugės, poetės, Laimužės Stankevičienės žodžiais. Kumečiai, tai ir skamba šios mielos poetės žodžiais daina apie kumečius.
Na, o dabar norime pristatyti ir į sceną pakviesti garbingus šventės svečius. Taigi, kviečiame Metelių parapijos vicedekaną, kanauninką, gerbiamą Joną Baliūną. Taip pat norėtume pakviesti Alytaus rajono savivaldybės merę, gerbiamą Rasą Vitkauskienę. Taip pat kviečiame vicemerą, gerbiamą Aurimą Truncę. Taip pat norėtume pakviesti Alytaus rajono savivaldybės tarybos narius, gerbiamus Justą Truncę ir Rimą Marčiulyną. Taip pat administracijos direktorių gerbiamą Vytą Arbačiauską, Miroslavo seniūnę gerbiamą Oksaną Čeponienę, vietos veiklos grupės pirmininką gerbiamą Virgilijų Pranskevičių, Lietuvos Respublikos Seimo narį gerbiamą Kęstutį Mažeiką, Dzūkijos kraštą palaikantį Marijampolės savivaldybės tarybos narį Tadą Prajerą, taip pat bendruomenės bičiulius Laimužę Stankevičienę su vyru Vitu ir Aliną Norkūnienę. Prašome visus ant scenos. Labą dieną, mėly Kumečių gyventojai, svečiai. Tikrai malonu jūs matyti taip gausiai susirinkusius į jūsų, sakyčiau, kaip išgirdau, trigubą šventę. Kaip gyveni kaimynę, bendruomenės 20 sukaktį ir mielos Audronės vadovavimą šiai puikiai, šauniai, gausiai bendruomeniai 20 metų. Tikrai Alytaus rajonas džiaugiasi jumis, jūsų bendruomenė, jūsų pirmininkė. Jūs esat aktyvus, jūs esat pavyzdys kitoms bendruomenėms. Jūs aktyviai dalyvaujate ne tik Alytaus rajono pagrindinėse šventėse, tas pats ir respublikinėse. Garsinate mūsų Alytaus rajoną. Norėčiau pasidžiaugti, kad jūs turite tokią puikią, šaunę, nenuilstančią bendruomenės pirmininkę. Tai, manyčiau, gal nesuklysiu sakydamas, širdis ir įkvėpimas visų Kumečių. Audronė, didelis tau ačiū. Nuo manęs, nuo merės, nuo visos tarybos tikrai džiaugiamės, kad jūs savo energiją, gerumu užkrečiat ir aplinkinius, ir kaimynus, ir priverčiat pasistengti kitas bendruomenės. Tai dar sykį, ačiū jums labai. Ir ko norėtųsi jums palinkėti? Palinkėti ko geriausios kloties, stiprybės, bendromiškumo, būkit bendruomeniški. Padėkit vieni kitiems, padėkit pirmininkiai, padėkit kaimynui. Manau, kad kas yra geriau, jeigu turi gerą kaimyną ir gerai sutari, tai tikrai yra didelė sėkmė. Norėčiau pagarsinti padėką. Padėka Kumečių kaimo bendruomenės veiklos 20 metų sukakties proga. Pirmininkai, Audroniai Granskiniai, už aktyvę bendruomeninę veiklą įgyvendinant projektus, dalyvavimą rajono ir respublikiniuose renginiuose. Pagalba Miroslavo seniūnijai ir Alytaus rajono savivaldybei. Pasirašo Alytaus rajono savivaldybės merė Rasa Vitkauskienė. Tai mėla Audronė, kviečiu jūs atsiimti merės padėką. Ir mes šiandien kartu su administracijos direktoriu, su tarybos nariais į tą šventę atvažiavau ne vienas. Su direktoriu, kaip sakome, esam kabineto kaimynai. Tai kai kaimynai ir kartu nuo savivaldybės, nuo visų jūsų bendruomeniai norim įteikti, kaip čia sako, saldžią dovanėlę, 100 lapį. Mėla jūsų pirmininkiai Audroniai. Ačiū jums, Audronė, prašom priimti. Ir noriu palinkėti jums visiems šiandien gražios šventės. Labas vakaras, dar kartą visiems. Po tiek linkėjimų, kiek vicemeras prisakė ir visi kiti, tikrai pridėti labai daug ir nėra ką. Dovanas padovanojom, o dar kartą nuširdžiausi, šilčiausi sveikinimai pirmininkei. Tikrai labai džiaugiamės, kad jinai yra, kad jūsų bendruomenė gyva. Ačiū dar kartą ir būkit labai ilgai. Ačiū.
Labas vakaras visiems. Labai smagu būti kartu čia su jumis. Ir iš tikrųjų norėčiau labai pasveikinti bendruomenės pirmininkę Audronę Granskienę ir jos visą bendruomenę. Jūs esat nuostabūs, veiklus, kūrybingi ir tikiu, kad dar ne vieną jubiliejų švesim visi kartu. O aš tą progą norėčiau įteikti jums knygą apie Miroslavo kraštą. Sveikinu. Galbūt aš irgi pradėsiu nuo padėkos pirmininkiai už kantrybę, už gražias idėjas, už tai, ką daro. Linkiu sveikatos, stiprybės, gerų idėjų. Stiprėkit kaip bendruomenė. Kuo stipresnės bendruomenės mūsų rajone, tuo stipresnis ir visas Alytaus rajonas. Visiems kitiems linkiu sveikatos, gero laiko čia, gražios šventės. Ačiū Jums. Būkite visi pasveikinti. Žinot, praeitą sekmadienį bažnyčioje buvo skaitoma tokia Evangelijos ištrauka, kai viešpaties mokiniai grįžo iš pirmos misinės kelionės ir pasakojo savo įspūdžius, ką jie buvo nuveikę, ką padarė, kaip per juos veikė viešpats. Tai Kristus pasakė, eikite ir truputį pailsėkite. Tai perfrazuojant šituos evangelinius švento rašto žodžius, norėčiau kartu ir padėkoti ir pirmininkai, ir organizatoriai, visai bendruomeniai, kad jie sukvietė šiandien visus čia mus ir pasakė, po savo kasdieninės rutinos, po kasdienių darbų, rūpesčių, ateikite ir truputį pailsėkite. Tai ačiū jums visiems, už kad atsiliepėte į šitą kvietimą, ačiū, kad susirinkote. Ir linkiu gražios palaimintos bendrystės pasidalinti tuo, ką mes kiekvienas, manau, turime daugiausia. O daugiausia tai turime gerumo, nuoširdumo, meilės, atjautos. Todėl nebijokime šitomis dovanomis dalintis, skleisti jas ir liūdyti paprasčiausią žmogiškumą. Gražaus vakaro ir geros šventės, būkite palaiminti. Labas vakaras visiems, tai prisidėdamas prie tų gražių ir prasmingų sveikinimų, dar kartą sveikinu bendruomenę su tikrai puikia proga, 20 metų vien nuotraukose, kurios čia matyti, tik tai dalis tos istorijos liudyje, na tikrai labai daug gerų darbų, įdomių veiklų, užsiėmimų ir gerą laiką kartu, tai to linkiu ir toliau ir norėdamas pasveikinti, dovanoju jums Lietuvos trispalvę čia tomis trim progomis, kad na, neštumėt jūs vėliavą per Lietuvą, per Alytaus rajoną ir turbūt per užsienį, kad tų kelionių būtų, kad jūsų geri darbai atsispindėtų na, visur. Tai didžiausios sėkmės jums, sveikatos ir tai, kad na, bendruomenė tokiam mažam palyginus kaimelį yra tokia didelė, su tokiomis didelėmis širdimis ir matoma visur plačiai, tai yra turbūt garbė Alytaus rajonui ir turbūt visai Lietuvai. Tai stiprybės jums. Labas vakaras. Tai dovanos įteiktos, bet moterims gėlių niekada nebus per daug. Tai aš, miela Audronė, tau tik gėlę šį vakarą. Nuo širdžią draugystę, meilę, apkabinimą, rūpestį kaip draugė. Visada ištikimai su tavimi ir tavo bendruomenė ir tavo kolektyvų. Gražios šventės, būkit visi sveiki ir laimingi. Labas vakaras, buvę kaimynai. Malonu visus matyti, vis kaip atvažiuoju, pamatau vis mažiau, daugiau subrendusių žmonių, kažkaip jaunimo nepažįsto, taigi noriu padėkoti ypatingai bendruomenės pirmininkį už jos tokį nuoširdų darbą. Ir daug čia darbų gerų atlikta ir manau mūsų pavagė grupės durys niekada neuždaros, o Audronė su manim bendrauja kaip su giminė. Tai turit kaimyną pavagė praktiškai dar ir bendruomenės mes kartu jau seniai bendraujam, tai noriu padėkoti jums už gražų bendravimą, noriu palinkėti gražių idėjų įveiklinti jūsų erdves na, ir žmonėms visiems palinkėti geros sveikatos, gerų derlių, dabar gerai, kad neužeitų lietus. O šiandien gero visiems pasibuvimo.
Ačiū labai visiems. O čia, aišku, žinau, ką jūs šitam krašte mėgstat valgyti ir užsigert. Labas vakaras. Pirmiausia, tai visus norėčiau pasveikyti su švente. Pasidžiaugit, pasimėgaukit. Antra, sveikinu bendruomenę. Bendruomenė man tai yra kaip smuikas. Labai svarbu suderinti ir kad kiekviena styga visada viena su kita grotų į taktą. Tai nuoširdų sveikinimai jums, pirmininkė, visai bendruomeniai. Žydėkit, mylėkit, globokit ir dar daug tų 20 mečių atšveskit. Gražaus vakaro. Gerai, man paskutiniam, kaip ir paskutinis numeris rinkimus visada laimė. Tai ką, iš ties labas vakaras. Nu, aš Audronę tikrai pažįstu visus 20 metų puikiai, nes teko ir man 8 metus dirbti Kroklaukio bendruomenės pirmininku, tai mes iš ties labai gražiai bendravom su Audronė. Ir ką, aš Kroklaukio bendruomenės vardu, iš tikrųjų, tai sveikinu Audronė tave, tu šaunuolė, tiek metų išdirbai ir dirbi dar toliau dirbk. Viskas gerai, bendrausim toliau, aš iš ties tikrai kaip kaimynas tikras esu. Tai va, viskas gerai. Tai Audronė, tau tik sveikatos ir jūsų bendruomeniai visai sveikatos ir visiems kitiems. Pirmiausia, noriu padėkoti Audrutė už ilgametę draugystę mūsų, už sukurtais mano žodžiais išdainuotas dainas, visada labai džiaugiuosi. Šiandien taip pat labai buvau nustebinta. Ta kumiečių daina, aš ją jau seniai mė parašius, tad labai noriu padėkoti. Ir kadangi galvoju viskas netelpa, tai užsirašiau keli žodėlius, gerai? Kad jūs namai vis atklestėtų, sveikatos jums dievulis negailėtų, kad vyrautų taika širdies ramybė, gyvenimu keliaujant saugot jo didybė. Kad laimė jūs sodybų neplenktų, gera žinia, lyg iš dangaus jums trenktų, kad greitai tapsite tėvais, seneliais, gandrai tegul nepaskrenda pro šalį, kad jūs su kaimas tik gausėtų, bendrystėje gyvent visi norėtų, kad viešpatautų meilė ir darna, visų jūs lūpose skambėtų tik daina. Sveikinu, Audrutė. Labas vakaras. Mėla kumečių bendruomenė ir gerbiama bendruomenės pirmininkė Audra. Mes esam artimiausi jūsų kaimynai ir visada labai draugiškai gyvenom. Tad jūsų šis prasmingas 20 metų jubiliejus, tai jūsų nuveiktų darbų įvertinimas, sukauptos patirties klaida, iš kurios galima visiems pasimokyti. Bėgant laikui, jūsų bendruomeniai netrūko iššūkių, tačiau stipri jūsų bendruomenės ir visų jūsų narių tarpusavio pasitikėjimas leido jūsų bendruomeniai augti, klestėti, įvykdyti labai daug gražių projektų, sukaupti bendrystės lobius. Tad mūsų bendruomenė, Pariečėnų kaimo bendruomenė Mažoji sodybėlė, jums linki ir toliau puoselėti bendruomeniškumo tradicijas, kurti prasmingas ir įkvepinčias iniciatyvas, atrasti dar daug naujo, nepatirto, tegul pildosi jūsų svajonės ir siekiai. O tau, Audronė, mūsų keliai seniai susikirtę, tad linkiu kuo nuoširdžiausiai daug, daug sveikatos, stiprybės, neišsenkančių idėjų ir vesk savo visą šitą didelį pulką tik į priekį. Būk laiminga, klestėk bendruomenę ir draugaukime. Audronė, aš norėsiu irgi tave šiandien pasveikyti su garbingu 20 metų mūsų kaimo žmonės vedančia tik į priekį. Sako, jeigu žmogus nori būti laimingas, tai neša laimę jis kitiems. O tuomet jie paslaptingai grįžta mums patiems. Ačiū tau, kad esi.
Vyksta loterija palaikyti bendruomenės veiklai. Kaina 1 euras. Bilietai visi laimingi. Galite pasižvalgyti po vykusių kraštiečių švenčių fotogaleriją. Štai čia iš dešinės. Galite aplankyti kraštietės Birutės Šilauskienės tapybos parodą. Pabendrauti su tautodailininke Rita Gegužienė Pepė Ilgakojinė. Ji bendraus su vaikučiais, vyks jos keramikos edukacinis užsiėmimas ir keramikos dirbinių paroda pardavimas. Galite dalyvauti Rudamino samatų centro floristės Ingos Voskienės edukacijose. Taip pat aplankyti kiemelius Linos Kapačiauskienės ir Ramunės Jetkevičienės konditerijos gaminių, Jolantos Kaminskienės popkorno kiemelį, Parečėno bendruomenės cukraus vatos, Loretos Ribinskienės žaislų, Vilmos Makselytės papuošalų, Brolimo piragų, šeimų centro pramogas su vaikučiais ir žinoma linksmybės ant batuto. Kviečiame pajodinėti Rudamino žirgyno žirgais, atsigaivinti šaltais gėrimais, pasmaguriauti užkandžiais. Nepamirškite, užsukę į kavinę Bebenčiukas, kuris yra štai čia šalia scenos. Norime priminti, kad visus svečius bendrystės košę vaišina Verebiejų bendruomenė. Šventės metu vyks sporto varžybos tritaškių mėtymo turnyras krepšinio aikštelėje. Štai čia, apačioje, prie scenos, ant staliuko yra atsiliepimų knyga, kurioje galite parašyti savo mintis, palinkėjimus Kumečių kaimo bendruomeniai. Primename, jog šventę filmuoja ir fotografuoja Vidas Akmantas, garso operatorius Saulius Belickas, šviesų Jonas Kazakevičius. O dabar į sceną norime pakviesti Miklusėnų kaimo bendruomenės vokalinį ansamblį Šermukšnėlė, vadovas Antanas Morkeliūnas. Miklusėnų bendruomenė ir mūsų ansamblis Šermukšnėlė taip pat norime pasveikinti jūs, brangieji. Mėly Kumečių bendruomenės nariai, nuo širdžiai sveikiname gražios jūsų sukakties 20-mečio progą, kurie jau tiek metų vadovauja nuostabi bendruomenės pirmininkė Audronė Granskienė. Į savo darbą jau įrodė, kad visada yra pasiryžusi atiduoti dalelę savęs, širdies šilumos šiam žemės kampeliui, kuriame jūs gyvenate. Nuo jūsų prisilietimų šviesėja bendrystė atsigauna žmonių sielos, kurie gimsta patys gražiausi projektai, visuomeninės veiklos, puošti savanorystės žiedais. Linkime jums, ponė Audronė, visokeriopės sėkmės ir toliau puoselėti savo bendrystę ir gražiais darbais garsinti savo kraštą. Thank you.
smiltelę paimsiu. Tave su savim apglėsiu kaip mylimą savo širdim. Kartu nukeliausim tą lygusį kelią. Tu man vis priminsi gimtinės tą kelią. Kartu nukeliausim tą lygusį kelią. Tu man vis priminsi gimtinės tą kelią. Kolektyvui šauniam, o mes norime pakviesti jau tradiciškai pagerbti kaimo ilgamžius gyventojus. Tai Emilija Jakubauskinė, Adelė Vitkauskinė, Ona Tvorogelskienė, Stasė Kubilienė, Janina Bieliūnienė, Marija Žvinakienė, Birutė Krušnaitė, Marijona Žeimelienė, Stasė Žvinakienė, Vaclovas Abečiūnas, Veronika Pilvelien, Antanas Leonavičius. Kurie jau šventė arba dar tik švęs savo garbingus jubiliejus. Tai Janina Bieliūnienė, Virginija Andriuškevičienė, Zina Juškauskienė, Regina Gutauskienė ir Aleksandras Spelman. Bieliūnienės Janinos, ar yra kažkas iš artimųjų, galit parnešnis? Tai tikrai ligotas žmogus, šiemet šventė 90 metų. Tai tikrai mes norim. Juškauskinė Zina. Tai aišku, kad yra. Nu va, matai, o ko tyli? Ar aš pas tave ateisi, ar tu pas mane? Laukiu eilės. Prašom tau šis rankų darbo dirbinys. Mano vyro rankų darbo nepagailėjo ir jubiliatam pridarė. Ir šitas mūsų simbolinė bendruomenės gėlė, kaip ir matot, vėliavoj trys saulėgražų žiedai. Būk laiminga. Ačiū labai, toliau gėlės. Mes pasirodymui norime pakviesti liaudiškų šokių kolektyvą Svirtis vadovė Rasa Janeliūnienė. Thank you.
didžiausios padėkos renginio rėmėjams. Taigi, tai Alytaus rajono savivaldybės administracija, ačiū jiems. Uždaroji akcinė bendrovė Svirkanta, direktorius Lukas Akulavičius. Uždaroji akcinė bendrovė Sodžius, vadovas Rimantas Revuta. Uždaroji akcinė bendrovė Dvaro mėsa, direktorius Edgaras Mazaliauskas. Senelių namai Atesys, direktorė Emilija Žukauskaitė. Kraštiečiai Albinas ir Vytautas Stroliai, Vygantas ir Solveiga Gutauskai, Asta ir Vilius Pilveliai. Nuotykių parko Tarzanija savininkas, Alytaus rajono savivaldybės tarybos narys Mindaugas Aldonis ir jo žmona Giedrė. Taip pat Vita Baltic paralono gamykla, vadovas Renatas Degulis. Uždaroji akcinė bendrovė Audapa, direktorius Gintaras Abečiūnas. Uždaroji akcinė bendrovė Alrodis, direktorius Nerijus Grabliauskas. Gėlės Luksnėnuose savininkė Viktorija Česinienė. Individualios įmonės Editos kepiniai savininkė Edita Zavickienė. Verslininkas Vilandas Sasnauskas. Ištikimi bendruomenės bičiuliai Laimužė ir Vitas Stankevičiai, taip pat Alina Norkūnienė. Ūkininkai Bronius Guževičius, Darius Pučinskas, Algis Žiūkas, Lina ir Jonas Vertinskai. Varno širdį padėka už pagalbą ir paramą organizuojant šventę skrieja seniūnaičiui Vidimantui Pocevičiui ir jo žmonai Virginijai, bibliotekininkei Nijolei Pocevičianiai, bendruomenės tarybai, kapelos kaimynai dalyviams, Linai Kandratieniai, Aldonai Kaževieniai, filmuotojui Vidui Akmantui fotografijai, garso ir šviesų operatoriams Sauliui Belickui ir Jonui Kazakevičiui. Ir visiems, kas nors kiek bent maža dalelė, bet labai labai reikalinga, prisidėjote, kad ši šventė šiandieną įvyktų. O dabar kviečiame Kumečių bendruomenės mišrų kvartetą Sidabrinė gyja, vadovė Audronė Granskienė. Na visi gyvenam gyvenimą, pragyvenam. Ir sako, atgal kelio grįžti nėra. Visi žengėm į priekį. Susikaupiam, pabūnam, pamastom, sugrįžtam į prisiminimus ir taip į priekį. Ir daina mūsų susikaupimas. Ir sveikini žmonės, ir šeikim ieškoti žvaigždžių, kurių nesurado. Ir šeikim ieškoti abu, ko taip neužteko. Ir nuolat žiūrėkim dangun, kurio nebeteko. Ir ieškokim kažko, kas primena dangų. Ir duona, žiūrėkim dangun, kurio nebeteko. Ir duona, ieškokim kažko, kas primena dangų. Thank you.
Apdovanoti bendruomenės ir ne tik aktyviausius gyventojus. Tai Gražina ir Vaclovas Abečiūnai. Kviečiame. Ar yra? Jonas ir Bronė Abečiūnai. Onutė ir Bronius Misevičiai. Angelė ir Vytautas Pocevičiai. Kviečiame visus, Audronė laukia jūsų prie scenos, kviečiame. Laima Kuzabavičienė ir Sigitas Ostyla. Daiva ir Vidmantas Kanuškevičiai. Albinas Zubrus. Laimutė Krušnienė. Taigi čia patys aktyviausi, patys geriausi, patys darbščiausi, kaip aš, mano toks kaip ir priežodis yra, ir prie tansiaus, ir prie ražančiaus, nors prie žaizdos jūs visus tiek lipdyk, tai žinokit, ko mečiulise tik tokie žmonės ir yra. Ačiū labai, o aš tiesiu sąrašą, kviečiame Daivą Švipienę, Liną Kandratienę, Aldoną Kaževienę, Albina Miliauska, Domantą Švipą, Gustą Nikuliną, Joną Kaminską. Bendruomenės pirmininkės Audronės nuo širdį padėka Alytaus rajono savivaldybės administracijai. Kviečiame atstovą. Ačiū Jums labai. Linkti Kumečių kaimo naujakurius. Ačiū, kad pasirinkote Kumečius, sako bendruomenės pirmininkė. Taigi, tai Modesta ir Andrius Bencevičiai,
kviečiame jūs. Erika ir Renatas Žvirbliai, taip pat kviečiame jūs. Vilma ir Vaidotas Česnai. Taip, atėjo, paplokime naują kuriams. Gyvenvietė, kap trobukė, tie bobukė. Viskas, matot, ilgą amžių daugiau negu jaunimo. Mums labai džiugu, kad mūsų kaimo papildė jaunimas. Matot, gimstamumas jau net yra. Paplokit tokiems šauniems naujakuriams. Va, matot, kaip ploja jau iš mažiukės. Nu, šaunuoliai, dėkojom, kad jūs pasirinkot mūsų Kumečių kaimą. Tikiuosi, kad čia bus mano pamaina. Jau močiutei reikia ilsėtis, o reikia jauniem užleisti vietą. Tegul pratęs mano darbus. Taigi būkit laimingi, gyvenkit su mum draugiškai, o čia jums pasipuošti sodybą. Labiausiai tai ploja mažasis ar mažoji. Vienu nėra, gerai, perduosime. Ačiū jums, liaudiškos muzikos kapelos, bočiai, vadovas Juozas Sipavičius. Bet jie ateina. Ateina jūsų širdis, į jūsų namus, į jūsų gyvenimus. Šiandieną mes atvykome į ypatingą jubiliejų. Tai jubiliejus trys viename. Bočių kolektyvas sveikina jūs, linkim geros nuotaikos, sveikatos, energijos, kūrybinės ugnelės ir dar daug tokių jubiliejų švęsti. Aišku, nepamirškit vis pakviesti ir mus. Gerbiami dalyviai ir gerbiami svečiai. Prieš jūs, kaip minėjo Alytaus bočiai, norim, kad ir toliau matytum jūsų veidus besišypsančius, linksmus visą šią popietę. Taigi, mes, žinokit, kartais jau tekia nemažai kaip ir pagroti, bet trigubai tokioj šventėj gražioj, atvirai prisipažinsime pirmą kartą. Žinot, kaip malonu pas kaimynus kaimynam atvažiuoti. Taigi, kaimynas su kaimynu, kai suvažiuoja, tai dvigubas kaimynas tampa. Taigi, mes linkime dar nuo visos dzūkiško širdies mūsų gerbiamiem kaimynam sėkmės ir lai skamba ši mūsų nuoširdi dzūkiška daina apie kaimynus. Siauras takelis vingiuoja tolyn per laukų žvilga ryto rasa. Vidurio balsas skambus tartum bočių daina. Širdį pripildo jausmų kupina toli skambanti tėvo daina. O motinos balsas jau šaukia namo vėl mane.
apsigaubus dar stovi mažyti tėvelių pilte. Primena pasakas senas mamos vakarais. Smuikas ant sienos dar kalo jis tėvas sulėtina tėvą ranką. Ir nieko gražesio už tėviškę mano dėvą. Sveikinimą kraštiečio Vito Bencevičiaus. Labą vakarą, mėly komičių žmonės ir atvykę svečiai. Komičiai, koks įdomus kaimas, koks įdomus vardas. Bet čia kultūra vyko visais laikais. Ir Džekevičiūtės laikais, ir Jekimavičinės laikais, ir duok Dieve, ir dabartinė meno šitą vadovę. Šaunuoliai, komičiai yra ir bus amžiams. Kadangi aš esu iš komičių, aš esu parašęs tokį, nežinau. Aš čia gimėjau, aš čia ir augau, gyvenimas lyg pasakoj gražioj. Dėkoju Dievui ir likimui, kad sutikau aš jūs šiame kiemelį Dainavoje. Gyveno mano čia tėvai, atostogų, trumpam, sugrįždavo čia mano broliai. Dabar belikę namo tik tai pamatai, mus skirdavo didžiuliai kelio toliai. Aš daug keliavęs vieškeliais dulkėtais, esu sutikęs nuostabių žmonių, radavo šios čionais lyg aukso gabaliuką. Atsigerėti jumis aš niekaip negaliu. Išmirė mano jau tėvai, numirė mano jau abu ir broliai. Dabar belikę namo tik tai pamatai. Ir nežinau, kokie dabar mus skiria kelio toliai. Gero vakaro, gero pasibuvimo. Repo stiliaus muzikos atlikėja Muka. Akimirka, kai pamatęs tave, aš ištirpau, kaip ledynai Antarktidoj tavo šviesą. Nušviečia netamsiausią naktį, bet tavęs aš negaliu nei minutės, kai prabundu ryte. Man darosi šalta, nes nesi tu šalia. Mane laužo ir spardo, atjausmai manyje. Neužgesantis laužas, myliu aš tik tave. Jau atsakymas aiškus, kai prabundu ryte. Man darosi šalta, nes nesi tu šalia. Mane laužo ir spardo, atjausmai manyje. Neužgesantis laužas, myliu aš tik tave. Jau atsakymas aiškus, trūksa man tavęs. Kiekvieną mielą dieną, kai tu išvyksti, man pasakyti.
pasaulis sustoja be tavęs. Nesmagiai nei šiandieną, nei rytojus. Noriu būti šalia, kad ir koks bus rytojus. Kai tu apkabini, mano siela nušvinta. Skausmas buvęs anksčiau, per sekundę pradingsta. Kai bučiuoju tave, ramybė krečia šiurpuliais. Nes Dievas mūsų jungia šiais blogais sunkiais laikais. Akis tavo šypsena, gyvenime gražiau nėra, kai tavęs nėra šalia. Nuotraukos vaizdai iš mūsų nuostabių susitikimų man primena apie tave. Tu tik viena tokia, viena išskirtinė. Krūtiniai daužosi, širdis dabar stipriau, nes iš viso širdies žodžius rašiau. Bei Dievui prisiekiau, kad šiam pasaulyje gyvenimo savo meilę aš jau suradau, suradau. Pamatęs tave, aš ištirpau kaip ledynai Antarktidoj. Tavo šviesa nušviečia netamsiose naktį, bet tavęs aš negaliu nei minutės. Kai prabundu ryte, man darosi šalta, nes nesėdu šalia. Mane laužo ir spardo atjausmai manyje. Neužgesantis laužas, myliu aš tik tave. Jau atsakymas aiškus. Jaučiu aš tave net per tūkstančius myliu ir kartoju kaip myliu. Būčiau nebyliu, bet tavęs negana. Net kai esi šalia, mano meilė tikra, tau tikrai amžina. Jaučiu aš tave net per tūkstančius mylių ir kartoju kaip myliu, tarsi būčiau nebyliu, bet tavęs negana. Net kai esi šalia, mano meilė tikra, tau tikrai amžina. Jaučiu aš tave net per tūkstančius mylių ir kartoju kaip myliu, tarsi būčiau nebyliu, bet tavęs negana. Net kai esi šalia, mano meilė tikra, tau tikrai amžina. Jaučiu aš tave net per tūkstančius mylių ir kartoju kaip myliu, tarsi būčiau nebyliu, bet tavęs negana. Net kai esi šalia, mano meilė tikra, tau tikrai amžina. O dabar norime pakviesti Miklusėnų kaimo šokių kolektyvą Šermukšnėlė. Vadovė Miglė Tuminaitė. Turime dar vieną gyvo garso grupę Tenoras. Taigi, nuo šios minutės ši grupė linksmins jūs. Labas vakaras, mylėjai. Labas vakaras, komičiai. Iš tikrųjų, su jūsų gražių jubiliejų. Kaip gyveni kaimynė, 20 metų, labai gražių. Tad ir mes norime palinkėti ne tik jie, apie su suo. Jei jūs manim patikės, bus gerai, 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 gerai,
laiką priešais juo. Mėlė, galima jūsų plaikų, hop. Aš tik jas tau svetimi. Taip. Šis gyvenimas kitos. Reikia būti savimi. Netik jėga priešais juo. Aš tik jas tau svetimi. Jeigu noriu ir dainuoju, galit nieko nesakyt, nes jis ten visus sardyt, aš to gyvenimo kaipuoju. Dėl to pasaulis nesustoja, kiek tik noriu, tik svajoju. Atrodo, kad tai buvo tik neseniai, nebuvo maistus, net aukščiausi kalnai. Norėtųsi grįžti, bet ką visą tai, jau šiandien mūsų geriausi laikai. Ir visi kartu, dėl to pasaulis nesustoja. Galit nieko nesakyt, nes jis tek visus savyt, aš nuo gyvenimo kaipuoju. Dėl to pasaulis nesustoja, kiek tik noriu, tik svajoju.